kalbėjo, tai dabar aš pristatysiu lektorių, kurį pristatysiu jo žodžiais, nes tai yra atsiųsta būtent Raimondo tekstas apie jį patį. Raimondas Klezys. Profesionalus aktorius, teatro pedagogas, jaunasis dramaturgas. Savo profesinėje ateities vizijoje siekia apjungti savo kaip pedagogo, aktoriaus bei dramaturgo veiklas ir ieškoti tokių profesinės savirealizacijos galimybių, kur galėtų kurti jaunimui aktualų meną, kuris būtų svarbus ne tik savo meninę, bet ir kultūrinę bei edukacinę prasme. Raimondas apie viltį. Viltis – tai besąlyginis tikėjimas, kad viskas bus gerai. Pranešimo tema – teatras ten, kur jo reikia labiausiai. Idėja, pavojus, pergalė. Štai dabar, Raimondai, jau tavęs klausom. Tai sveiki visi dar kartą. Labai džiaugiuosi turėdamas galimybę dalyvauti konferencijoje. Dažniausiai tai darau žiūrėdamas žmonėms į akis, turėdamas gyvą kontaktą, bet virusas vis dar diktuoja savo taisyklės. Bet kokiu atveju džiaugiuosi ir iš anksto visiems dėkoju, kad šiandien prisijungėte. O šiandien aš pats savęs klausinėsiu klausimų ir pats juos atsakinėsiu. Tai pirmas klausimas man būtų, kas aš esu? Į tokį klausimą labai sunku atsakyti nefilosofuojant, bet žvelgiant iš biografinės pusės, tai aš esu Raimondas Klezys, kilęs iš mažo miestelio Jonavos rajone. Mokykloje sekėsi sunkiai, bet to užteko, kad įstočiau į universitetą. Mano pirmoji profesija yra teatro pedagogas. Vėliau baigiau aktorystės studijas, kuriuose atradau savo pomėgį kūrybinį rašymą, pradėjau rašyti pjeses vaikams ir jaunimui. Šiuo metu su žmona auginame 3 vaikus, gyvename Vilniuje, darbuojamės, įsisteigę savo nepriklausomą teatrą pavadinimu No Shoes be batų. O mano kaip kūrėjo pagrindinis tikslas yra apjungti tas 2 profesijas – pedagogo ir aktoriaus, tam, kad kurti spektaklius, projektus ir dalintis jais su žmonėmis, kuriems to reikia labiausiai. Taigi mano pranešimo tema yra teatras ten, kur jo reikia labiausiai. Idėja, pavojus, pergalė. Kur reikia teatro labiausiai? Kas yra tas žiūrovas, kuriam jis reikalingiausias? Kodėl šitiek daug spektaklių, parodų, koncertų, renginių vyksta keliose didmiesčiuose, kur per savaitgalį jau gali pasirinkti 1 iš 10 skirtingų renginių? Ir kodėl vis dar nevyksta nieko mano mažame miestelėje Jonavos rajone, kur per metus vyksta vos keli renginiai ir tie estrados princų koncertai, į kuriuos žmonės eina be pasirinkimo? Tai yra labai aktualūs klausimai, kuriuos aš pats savo keliu kiekvieno kūrybinio proceso metu. O atsakymas yra labai paprastas. Teatras reikalingiausias yra ten, kur jo nėra, ten, kur nėra scenos. Ten, kur žmonės neturi pinigų duonai ir dešreliams, o ką jau kalbėti apie biletą. Ten, kur kūrėjai bijo važiuoti, nes nežino ir grįž gyvi. Būtent ten, kur tamsu, šalta, drėgna, nuobodu, pavojinga, teatras yra labiausiai reikalingas. Tokį atsakymą atradau po vieno labai paprasto įvykio. Studijuodamas vaidybą gavau užduotį parašyti pjesę apie bet ką. Tokiu būdu sėdau prie popieriaus lapo ir nesustodamas rašiau visą vasarą, ko pasekoje gavosi pjesę apie jauną žmogų, gyvenantį mažame miestelėje Jonavos rajone, kuriame nėra galimybės nei ko užsiimti, nei kam pasiguosti. Pagrindinė pjesės tema tapo nemeilė. Nemeilė šeimoje, mokykloje, ko pasekoje tai pasireiškė svaigalų vartojimu, nusikalstamomis veiklomis. Dėl ko pjesės herojai savo dienas baigė įkalinimo įstaigose ir net pasitraukė iš gyvenimo. Tai pjesės sukūrimas buvo tas pirmasis etapas, nuo ko viskas ir prasidėjo. O vėliau labai viena tokia talentinga režisierė, mano žmona, sugalvojo, kad būtina yra pastatyti mono spektaklį, kad tai neliktų tiesiog popieriaus krūva, o tai galėtų išvysti ir žiūrovą. Ir taip gimė spektaklis pavadinimu
dulkėti veidrodžiai. Tai dabar mes pasižiūrėsime trumpą pristatymą. Tai toks trumpas pristatymas spektaklio. Ji patikėjo, kad reikia šitą spektaklį pastatyti, įtikino mane, kad tai yra labai svarbios temos, apie kurias reikia kalbėti būtent su socialinę atskirtį patiriančiomis žmonių grupėmis. Tai šis spektaklis buvo sėkmingai rodomas Vilniuje, gausiai lankomas žiūrovo, ko pasekoje atrodytų to ir užtektų sėkmingam teatriniui ir dramaturginiui debiutui. Tačiau visą tą laiką galvojau apie tuos klausimus, kam reikalingas teatras, kam jis yra reikalingiausias, kur ta vieta, kas yra tas žiūrovas. Ir man atėjo atsakymas, kad tai gali būti rodoma didmiesčių periferijoje ir įkalinimo įstaigose. Ir to pasekoje gavau kvietimą dalyvauti viename projekte pavadinimu Youth Against Crime, kuriame reikėjo darbuotis su jaunimu iš nepilnamečių kolonijos. Projekto tikslas buvo integruoti jaunus žmonės, kurių įkalinimo laikas eina į pabaigą, kuriant jiems erdvę išbandyti save fiktyviuose darbo pokalbiuose. Projektas kaip ir praėjo puikiai, viskas buvo labai gerai ir iš to gimė idėja sukurti naują projektą, parašyti į kultūros tarybą, gauti pinigų, finansavimą, spektaklio sklaidą įkalinimo įstaigose. Taigi gavome finansavimą 9 spektakliams ir su paspektaklinė diskusija. Paspektaklinė diskusija tapo pagrindinė spektaklio rodymo idėja, kurios metu profesionali psichologija moderuotų pokalbį apie spektaklio sužadintas mintis, emocijas ir jausmus. Ir kai gavome finansavimą, aš supratau, kad iš idėjos mes pereinam į pavojų, į baimę, nežinomybę, kas bus, kadangi apie įkalinimo įstaigose žinojau tiek, kiek matydavau per TV3 kalėjimo bėglius. O kas ten bus, kaip viskas vyks, o jeigu aš nuvažiavęs į pirmą spektaklį, tiesiog mirsiu. Toks stresas visiškai užvaldė ir kėlė labai daug klaustukų. Ir šitas projektas, ar tik šitas projektas nesibaigs po pirmo mūsų parodyto spektaklio, bet taip neatsitiko, įvyko pergalė, viskas pasisekė, praėjo visi spektakliai labai sėkmingai, atrado pagrindinį žiūrovą, nuo idėjos pavojaus mes nukeliavome iki pergalės. Tačiau tai buvo labai daug sunkumų ir atradimo pareikalaujantis procesas, apie kurios norisi labiausiai pasidalinti, jeigu jūs, mėly klausytojai, netyčia sugalvotumėt pradėti savo projektą, bendradarbiaujant būtent su šiomis įstaigomis. Tai dabar ir norėčiau pasidalinti su jumis, kaip vyko visas procesas, pristatant visas 3 dalis per tokius aspektus – pasiruošimas, įgyvendinimas ir rezultatas. Taigi, pasiruošimas. Pirmas dalykas, su kuo susidūrėme, rodant spektaklį įkalinimo įstaigose, yra tai, kad negalima atsivežti bet ko. Bet ko, sakydamas, turiu omenyje telefoną arba metalinį kūjį, kurį mes naudojame spektaklio metu, kitaip tariant, liaudiškai kuvalda. Privalėjome su komanda perkurti spektaklį, kadangi šie daiktai yra neleistini įkalinimo įstaigose. Atvykus reikia palikti savo asmeninį telefoną, piniginę, raktus, kas iš esmės ir yra mūsų visas gyvenimas. Tai, kas per kur mus gali pasiekti, tai, kaip mus gali identifikuoti mūsų visuomenėje.
Ir aš pasijutau visiškai atsiribojęs nuo to, kas yra už tvoros, lyg patekęs į kažkokią atskirą respubliką, atskirą pasaulį su savo taisyklėmis, su savo kalba, su savo bendravimo modeliu. Tai toks pirmas įspūdis yra nesaugumo jausmas. Antras dalykas, mes niekada nežinojome, kokioje erdvėje vaidinsime, kadangi dėl saugumo sumetimo tu negali sužinoti, kokioje erdvėje visa tai vyks, nes tau negali nei nupasakoti apie tai, nei atsiųsti nuotraukų ar vaizdo įrašų, kur viskas matytųsi ir tai yra labai rimta ir kalėjimo vadovybė net nesileisdavo į tokius klausimus, todėl spektaklį teko rodyti visur. Teko rodyti ir klasėje su purvinomis grindimis, teko rodyti spektaklį lauke, kur atvykome į kalinimo įstaigą ir aš paklausiau, kur mes rodysim spektaklį ir man prižiūrėtojas sako, tai maždaug čia. Ir mes matom, kad prieš mus didelis kiemas su dideliu stadionu, kur tiesiog neįmanoma to padaryti ir mes pasirinkome tiesiog seną apleistą pastatą, kuriame anksčiau veikė sporto salė. O viena iš paskutiniųjų parodymų mums pasiūlė rodyti lauke, kai žiūrovas žiūrėtų spektaklį per savo kameros langus, per grotas. Bet galiausiai šito parodymo įvykdyti nepavyko, nes patys organizatoriai atmetė tokią idėją ir tikriausiai neveltui. Tai trečias dalykas – pasiruošimas diskusijai. Mes niekada nežinojome, koks žiūrovas bus. Tai irgi buvo labai didelis sunkumas, su kuriuo susidūrėme, nes nežinojome, kiek žmonių bus ir kokio amžiaus tai žmonės bus. Ir vieną spektaklį rodėme su 15 nepilnamečių, o kitą spektaklį rodėme su 100 kalinių, iš kurių 30 yra nuteisti iki gyvos galvos. Ir tai yra visiškai skirtingo amžiaus, skirtingos pasaulėžiūros, mąstymo, patirties, kuriems yra visiškai skirtingi aktualūs dalykai. Tai pasiruošimas diskusijai irgi tapo labai dideliu iššūkiu, kadangi neturėjome jokio supratimo, koks žiūrovas mūsų laukia. Tai kalbant apie pasiruošimą, galima apibendrinti tai, kad tokiam procesui pasiruošti yra labai sunku. Todėl reikia labai greitai reaguoti, būti gyvam ir būti pasiruošus tiesiog bet kam. Įgyvendinimas. Perinam prie įgyvendinimo. Tik pradėjus rodyti, susidūrėme su tokia problema, kad visos įkalinimo įstaigų kėdės yra prigręžtos prie žemės. Tai reiškia, kad mes negalime sudėlioti kėdžių puslankių, kaip planavome. Ir tai yra tokia smulkmena iš dalies, kuri iš pirmo žvilgsnio atrodo visiškai nereikšminga, tačiau atvykus į tokią vietą, rodyti spektaklį, tokia smulkmena tiesiog paprasčiausiai išmuša. Jau nekalbant apie tai, kad visose languose yra išimtos rankenos ir liepos mėnesį prie plus 25 su 100 prakaituotų žiūrovų yra tiesiog labai, labai sunku ir tai tikrai negelbėja. Kitas dalykas, kad pasirodė svarbu, tai yra neįprastas žiūrovo elgesys spektaklių metu. Vienas iš prižiūrėtojų sako, tu tik nenustebk, jeigu jie pradės vaikščiot spektaklio metu, jie tiesiog gyvena atskiruose blokuose ir gali pabendrauti tarpusavį tik tai renginių metu, kai visi suleidžiami į vieną erdvę. Tai taip ir atsitiko, buvo tokių, kurie bendravo spektaklio metu, kiti garsiai komentavo, ką turėtų atsakyti vienas ar kitas veikėjas. Vieno spektaklio metu jie tiesiog keliavo iš vienos vietos prie kitos, pakalbėdavo ir grįždavo vėl, tiesiog taip tranzuodavo tarp sėdimų vietų. Ir kai tą supranti faktą, tai viskas tvarkoje, bet tai buvo labai toks keistas patyrimas. Ir vieno spektaklio metu nutiko tokia situacija, jo metu spektaklio yra viena scena, kurioje pjesės veikėjas mėto į sieną obolius.
Tai yra kaip simbolis, taip gazdindamas savo dailės mokytoją, kurį vertino prastai jo klasioko nupieštą piešinį. Ir man mėtant obolius į sieną, vaidinant ir kaltinant tą veikėją mokytoją, iš publikos pasigirsta komentaras. Jis sako, žinai, o davai mesk dar vieną obolį. Ir čia nutiko tokia situacija, kur aš turiu nuspręsti, ar aš turiu eiti savo suplanuotų keliu, ar aš turiu klausyti publikos ir eiti jų pasiūlytų keliu. Žinoma, kažkaip spontaniškai pasirinkau eiti kartu su publika ir mečiau tą obolį į sieną. Ir jis sako, žinai, dar man atrodo, jinai nesuprato, gal dar vieną reikia obolį mesti. Ir aš mečiau dar vieną obolį. Jis sako, žinai, gal jai dar nedašlo, taip žargoniškai. Sako, dar jai nedašlo, gal dar vieną mes. Ir mečiau dar vieną, ir dar, ir dar, ir dar, ir tai tęsiasi tol, kol aš į sieną sumiečiau vietoj suplanuotų trijų obolių 15 visą krepšį. Ir čia įvyko labai svarbus įvykis, kurį diskusijos metu mes išdiskutavome kartu su psichologija ir žiūrovais, kad kalinys tapo ne tik trukdytojų spektaklio, bet tuo pat metu ir bendrakūrėjų. Jis nusprendė, kiek reikia mesti tų obolių, kad tą mokytoją pagaliau suprastų. Jis tapo ne pasyvių stebėtojų, bet ir aktyvių dalyvių. Ir tai buvo puikiai iškarpa iš spektaklio, kuri tapo puikiu atspirties tašku tolimesnei diskusijai, kuri vietoj 10 minučių užtruko 30 minučių. Ir tai yra iš tikrųjų labai daug. Ir tai paneigė mano asmeninį įsivaizdavimą, kad ši auditorija bus labai uždara. Ir iš vis nieko nekalbės, nieko nedalyvaus. Ir tai buvo visiškai priešingai. Ir įdomu tai, kad rodant spektaklį teatruose, laisvėje, žiūrovai būdavo daug santūresni ir įsitraukdavo į interaktyves vietas tik tada, kai aš jų paprašydavau. O ši publika sureagavo empatiškai ir taip spontaniškai. Ir man kai kūrėjai tai davė visiškai kitokį suvokimą apie tokius žmonės. Ir tai spektakliai davė naujos gyvybės. Dar vienas dalykas, kurį supratau įgyvendinant šitą projektą, kad labai svarbu turinys, o ne forma. Tai, ką tu kalbi, o ne tai, kaip tai patiekta. Tobulame spektaklio variante, o kai matote ekrane, reikalinga visiška tamsa, apšvietimas, tvarkinga juoda salė. Visa tai, ko mes su komanda negalėjome turėti proceso metu. Mums daugelį scenų reikėjo perkurti ar iš vis išimti, ir spektaklis buvo pritaikytas specialiai šiam projektui. Ir galiu pasakyti, kad jis buvo vizualiai paprastas, daug paprastesnis, tiesiog stalas, kėdės, truputį apšvietimo ir kolonėlės. Ir tai, ką matote tiesiog salėje, ką sukūrė patys žiūrovai rankdarbių metu, tai ir tapo scenografija. Tačiau turinys čia buvo tai, kas padėjo išlaikyti žiūrovą kartu. Ir tai iš savo asmeninės patirties galiu pasakyti, kad didelį dėmesį reikėtų skirti turiniui, apie ką visa tai yra, o ne kaip tai patiekta, kaip tai aprengta. Ir iš mano patirties tai labai suveikia. Tai kalbant apie rezultatą, apie ką norėtųsi ir pasidalinti, pastebėjau diskusijos metu. Tai buvo projekto pagrindinė dalis, spektaklis buvo tik priemonė tolimesnės diskusijos organizavimui. Su psichologe planavome, kas tai per klausimai turėtų būti, kaip juos iš vis reikės prakalbinti, ir mūsų nuostabai buvo visiškai priešingai. Publika buvo gyva, diskutuojanti, filosofuojanti, nesigėdijanti savo nuomonės. Jiems buvo labai svarbu pasakyti tai, ką jie galvoja, ir visiškai nekreipiant dėmesį į tai, kad kiti iš jų juokiasi ir kažkaip įžeidinėja. Tačiau rezultate diskusija vyko sklandžiai, jie analizavo pjesės veikėjus, vis įpindami savo asmeninės istorijas į tai, kad ir jiems taip yra atsitikę. Ir kiekvienos diskusijos metu psichologija dalindavo lapelius, ant kurių prašydavo parašyti 3 mintis, kaip matote ekrane. Ir buvę įvairiausių atsiliepimų, vieni protestuodavo, kiti parašydavo taip, kad mes su psichologu važiuodavom mašiną ir aš sakau, man net žinok, šiurpas nubėgo į batus. Tai diskusija, gyvas pokalbis ne su savo aplinkos žmogumi yra
vienas iš didžiausių laimėjimų šito projekto rėmose. Ir vykdant panašias veiklas tokiose vietose su tokiais žmonėmis, tai, manau, galima naudoti ir tai iš mūsų patirties tai suveikia ir tikriausiai tai suveiktų daugeliu atveju. Taip pabaigai norisi viską apibendrinti ir pasakyti tokias mintis. Aš savęs klausiau, kodėl reikia rodyti meną tokiems žmonėms? Ar reikia važiuoti vesti edukacijas į vaikų namus sunkiems paaugliams, juk jų vis tiek nebeišgelbėsi? Kodėl reikia organizuoti renginį kaime, kuriame ateina alkoholikai vyrai, kurie prageria vaikams skirtus pinigus? Kodėl reikia rodyti spektaklį kaliniams, juk jie daro baisingus nusikaltimus? Kodėl? Ir apskritai, ar reikia? Ir atsakymą aš radau savo. Todėl, kad nori tu to ar nenori, patinka tau tai ar nepatinka, bet tokie žmonės yra mūsų visuomenės dalis. Ir vieną dieną jie išeis į laisvę ir atsidurs arti mūsų, labai arti manęs. Ir ką aš galiu padaryti, kad jis nepadarytų tokio pasirinkimo, kurį pasirinkdavo anksčiau. Tai yra žmonės, kurie dėl tam tikrų priežasčių atsidūrė tokioje gyvenimo situacijoje, sunkių paauglių, alkoholikų ar kalinių netampama per vieną dieną. Tai yra mažų per gyvenimą suteiktų nemeilės kropelyčių dideli vaisiai. Jiems reikia pagalbos ir reikia jos labiausiai. Tai yra kūrėjo misija važiuoti ten, kur žmonės neperka bilietų, ten, kur neauga gėlės, kur jums jų nepadovanoja, ten, kur nėra scenos, ten, kur šalta, ten, iš kur žmonės dažniausiai išvažiuoja, o ne atvažiuoja. Ir tai, mano manimu, yra labai svarbu. Kitas dalykas – stengtis nugalėti pavojų, kad jūsų idėja pasirodytų didesnė nei kylantis pavojus, kad jūs nuvažiuotumėt ir įsitikintumėt, kad pravieniškėse yra visiškai kitaip nei per kalėjimo bėglius per TV3. Tam, kad jūs pamatytumėt ir patys nuspręstumėt, ar reikia investuoti savo dėmesį, kūrybą laiką į tokius žmonės. Ar verta dalintis su tais, kurie dažniausiai atima iš kitų, o neduoda. Nuvažiuoti ir neleisti nuspręsti už jūs, o patiems įsitikinti. Ir trečias dalykas, paskutinis, kurį po spektaklio perskaičiau ant vieno iš kalinių lapelio, tai buvo jau rodžiau, tai buvo parašyta rusiškai Izmalova palučiaica balšoja, tolka vėr inizdavaisė, kas reikštų iš mažo susikuria dideli dalykai, tik tikėk ir nepasiduok. Tai noriu palinkėti jums, kad iš prirašytų mėlynų tušinukų 30 popieriaus lapų, tai taptų jūsų atradimu, jūsų stebuklu ir jūsų mokykla. Tai ačiū jums labai visiems, kad leidote pasidalinti ir būsiu labai laimingas, jeigu turėsite kažkokių klausimų, labai norėčiau juos atsakyti. Tai ačiū labai. Ačiū, Raimondai, tau. Ir čia tau jau yra ir klausimai parašyti, ir palinkėjimas, bet aš pirma tai sureaguosiu, kad ačiū tau, kad priėmėjai į tą projektą, nes ta psichologė buvau aš. Taip, psichologė buvo Rosita. Nenorėjau taip, kad neblaškyti dėmesio. Ir Rosita, bet taip. Tai tikrai yra patirtis, kuri, man atrodo, visą gyvenimą mane kažkokiu būdu augins. Ir kad aš visiškai pakeičiau nuostatas, požiūrį į kalintus žmonės arba tie, kurie arti to būna. Tai čia ačiū Raimondai už tai, kad dalinaisi tą idėją pjesės, kad jinai buvo prieš tai visur pateikta ir galima buvo ją tiesiog pamatyti kitose vietose. O dabar jau aš pereinu prie žmonių atsiliepimų ir klausimų. Taigi, pirma klausimas yra Uršulės. Ar kilo konfliktinių situacijų proceso metu? Gal pamenate konkretų įvykį ir kaip tai sprendėte? Konfliktinių situacijų? Gal konfliktinių ir net nekilo, žinokit. Buvom 9 spektakliuose ir tokių konfliktų, kaip didelių iškilusių konfliktų nebuvo, bet buvo vienas epizodas projekte tam Youth Against Crime, kai mes atvažiavome ir tiesiog atsisėdome ir norėjom pasidalinti. Ir mano pirmas sakinys, kurį išgirdau iš atėjusio žiūrovo, dalyvio, sako, nu, davai, jokink mane. Ir man visiškai išpylė karštis, kur aš nežinau, kaip tvarkytis tokia situacija, ką man daryti, ar kažkaip
šauti, atgalant jam, kaip sako, ant ragų šokti, ar kažkaip stengtis užglaistyti šitą situaciją. Ir tiesiog buvo vienas iš aktorių Marius Repšys, kuris kažkaip nuo pat mažens turėjo labai artimą ryšį su tokiais žmonėmis ir jis tai, tiesiog naglai taip atsakė, sako, tu mus pajuokink, sako, mes pas tave atvažiavom, tu mus pajuokink. Ir jisai tiesiog kažkaip nusiramino ir viso projekto metu tai išsisprendė tvarkingai. O kita buvo situacija, kai spektaklyje yra naudojamas rusų kalba, rusiški keiksmažodžiai, sakykim, ir vienas iš tų keiksmažodžių yra jop tvojų mat. Ir man vienas kalinys atėjo ir sako, žinai, sako, tu niekada nesakyk, sako šitaip. Niekada gyvenime, sako, šitam būtent, sako, Alitui, sako, tu niekada taip nesakyk, sako, čia tiesiog taip negalima daryti. Sako, kur nori, ten kitur jo, gali. Nu ir buvo labai toks, nu, didelis šokas iš tikrųjų. Nes tu kaip ir pats to nesakai, pats tu įpini tai į veikėjus, neva jie taip sako, veikėjai, jie daro blogai, tu kaip aktorius tai vertini iš šonų, kad jie tai daro negerai. Taip pat gal tokias iš konfliktinių, ką labiausiai atsimenu. Taip, toliau ačiū Raimondai Birutės yra palinkėjimas ir padėka tada. Enrika, ačiū, labai įdomus pranešimas. Ar turėjote moterų žiūrovių auditoriją? Jei taip, tai koks skirtumas tarp žiūrovių, moterų ir vyrų? Čia galiu nuvilti, nes mes labai ilgai bendravome ir norėjusi labai nuvažiuoti į moterų kalėjimą, bet galiausiai dėl viruso ir nepavyko. Mūsų tiesiog neįsileido, nors tikrai geranoriškai ilgai. Bet tikiuosi vis tiek tai įvyks kažkada, nes tikrai norėjusi pabandyti, kaip tai būtų suveikę moterų auditorijai, bet to pabandyti tiesiog nepavyko. Tai vat, jeigu dar kažkada vykdysim šitą projektą ten, kur nespėjome, tai tikrai su šita auditorija norėtųsi dar išsibandyti tai. Taip, toliau Danguolė rašo, nereali jūsų patirtis, ačiū už drąsą. Ačiū, Danguolė. Ta Gitana, puikiai, Kristaus mokiniai turi atsakymą, kodėl kalėjimo gyventojai turėtų rūpėti. Ir žinot, labai kaliniai yra atsidavę Dievui kažkaip, nes buvo tokių įvykių, kur suvaidinau spektaklį ir man ateina kalinys ir sako, imk čia tau dovanų ir uždeda rožančių ant kaklo. Nu ir toks, kur aš pats Dievu tikiu ir labai tikiu, bet su religija mano santykis truputį sudėtingesnis ir gavęs rožančių aš kažkaip taip labai keistai priimu, nežinau, labai toks įdomus jausmas buvo. Kad tai nevat kaip lyg ir kažkoks tokio žmogaus palaiminimas man, kad ir kaip keistai skambėtų. Taip, Darona rašo drąsus projektas. Toliau Darius rašo drąsų, prasminga, įkvepia, ačiū. Tada Vyginta rašo sėkmės. Panašu, kad Raimundai žmonės tiki tavim ir tavo idėja ir tuo, kad verta vis tik važiuoti ir atrodo kitiem irgi taip. Tai kuo daugiau žmonių tikės ir kuo daugiau žmonių skleis tą tikėjimą, tuo daugiau bus laimingų žmonių, kurie išeina iš kalėjimų ir tikriausiai nebedaro nusikaltimų spėjam. Nes kai esu laimingas, nu, panašu, neturėčiau kenkt kitam. Taip turėtų būti, kad mes kenkiam kitam tada, kai mes nelaimingi, dažniausiai tai būna. Tai aš tai tik tai už tokius projektus ir apskritai už bet kokią dalinimosi patirtį ten, kur mažiausia priimama. Nes atrodo, va, tas motyvas, kad aš tarsi nevertingas, tarsi mane jau visi apleido, atskyrė, jau aš čia vos nešiukšlė, nu tai kaip čia pas mane dar atvažiuos kažkokie žmonės norintis duoti. Tai čia, man atrodo, Raimundai, tokie patyrimai, kuriuos tu ten nuveži, keičia šitą nuostatą, pačią baisiausią jų vidinę nuostatą, kad aš nevertingas ir nebėra jokios prasmės mane auginti, tai tas yra nuostabu, kad šitą dalyką tu jų sieloj kažkur psichikoje pakeiti, atvažiavęs ir pasakęs, jūs man rūpit.
Ar buvo labai toks sėkingas faktas, kad ruošiausi pranešimai ir įsijungę žinias, pamačiau, kad iš Pravieniškių tiem žmonėm, kurie mirodžiau spektaklį, jie pabėgo iš kalėjimo ir galvojo, o Dieve, mano, kaip dabar reikės visą tai kalbėti, kai jie tiesiog pabėgo iš to kalėjimo. Tai labai toksai keistas buvo, keista emocija. Ai, ir dar norėčiau pasakyti, jeigu jūs žmonės kažkur galvojate, kad galbūt reikėtų parodyti šitą spektaklį arba kažkam būtų aktualu. Aš tiesiog palikčiau elektroninį paštą ir tikrai galite susisiekti ir galbūt sugalvosime kažkokių naujų projektų ar kažkaip įgyvendinsim tai jūsų vietoje. Tai tikrai man būtų labai aktualu, aš ir dabar paliksiu jums elektroninį paštą. Ačiū, būtinai reikia tos klaidos ir ypač mokyklų perspektyvoje, nes čia vyresniesim paaugliam, vyresnių klasių irgi labai tinkama yra šitą dalyką rodyti ir diskutuoti po to. Tai ačiū dar kartą, Raimundai, ir visokeriopos sėkmės tame, kame tu kuri, ne tik tai tokiuose projektuose, bet visur kitur irgi. Ačiū labai. Gražios dienos likusios, viso gero. Ačiū.